pūsdamas per dangų šiltas marių vėjas neša grįžtančius paukščius per vandenis plačius ir dainuodamas į sausumą atėję išmeta iš medžių supuvusius lizdus. Jis ateina šniokšdamas per lygumas pilkasias, nuo dangaus širkščiai nuplėšia debesų skaras. Saulės kamuolys plačiai palieja žemę tąsį, virpuliuojančios ir plūstančios ugnies upes. Medžių pumpurai pilki poškėdami dusliai, aižė ir skleidžiasi gleivėtais lapais, ir toli aplinkui, ir dulingai kvepia. Saulė visi keliai ir širdis į tolumas galsvas įsižiūrėjus, jais norėtų skristi toli, kaip skrenda. Tradicijai gimti kartais užtenka nedidelio postumio, kad įsisibuotų didžiulė veiklos banga. Trumputis Izraelio profesoriaus laiškas, prašantis simboliškai prisiminti artimą žmogų, kuris buvo prieškario VU studentas. Tai buvo vienas iš daugiau nei 600 universiteto studentų ir darbuotojų, pašalintų iš universiteto 1941 metų rudenį, vykdant nacionalsocialistų sprendimą. Jo pašalinimo priežastis – buvo jo tautybė. Vėliau ne vienas jų priešinosi sovietmečio kasdienybės absurdui, gynė savo laisvės teisę. Šimtmetį mininti atkurta Lietuvos valstybė neteko daugybės talentų, kūrėjų, lyderių, dorų žmonių. Vilniaus universitetas perrašo savo istorijos puslapius, įvertindamas totalitarinio režimo poveikį savo bendruomeniai, pagerbdamas nukentėjusius asmenis simboliniais atminties diplomais. Už kiekvieno skaičiaus biografija. Kiekvienoje biografijoje skausminga, nepelnyta netektis ar skriauda. Šiandien atmintis atgyja. Iškilminga. Vilniaus universiteto atminties diplomų teikimo ceremoniją pradedame. Kalbės jo magnificencija Vilniaus universiteto rektorius, profesorius Artūras Žukauskas. Your Excellencies Ambassadors, gerbiami šio atmintino įvykio svečiai. Vilniaus universitetui minint 440 metus jaučiame pareigą ne tik švesti, bet ir tinkamai įvertinti istoriją, ne tik garbingus universiteto praeities įvykius vadinti savo paveldu. Džiugių istorinių akimirkų metu drąsiai žvelgiame ir į tamsiuosius ilgo Vilniaus universiteto gyvavimo metus, tam, kad ištaisytumėme klaidas, o sukaktis bei kitus alma mater pasiekimus švestumėme su dar didesnė šeima, su visais šiai bendruomeniai priklausančiais nariais. Vilniaus universitetas šiandien visuomenės pažangos pamatas ir atviros bendruomeninės politikos šalininkas. Todėl pripažįstame nepagražintą tiesą ir daugeliu atveju, o ypač šiandien, imamės perrašyti universiteto istoriją. Grįžtanti atmintis, tai išskirtinė, mokslinių istorinių tyrimų paremta, turiu pabrėžti savanorišką iniciatyvą, nagrinėjantį konkrečius atsitikimus, stebinti žmogaus likimo faktus, suteikianti progą išklausyti ir suprasti, bent simboliškai sugražinti tai, kas buvo atimta. Dėkoju visiems atvykusiems jau į trečius metus organizuojama atminties diplomų teikimo ceremonija, kuri siekia prisiminti ir pagerbti Vilniaus universiteto bendruomenės narius,
kurių svajonėms toliau studijuoti ar dirbti universitete nebuvo lemta realizuotis dėl 1949 metais vykdytų trėmimų, bendruomenės narių tautybės ar antitarybinės veiklos bei ryšių su partizanais. Šiandien dalis jų atminties diplomus atsims asmeniškai, o kai kurių diplomai bus atiduoti jau į jų artimųjų rankas. Esu tikras, kad tokio likimo žmonių buvo ne tik Vilniaus universitete. Kviečiu ir kitas Lietuvos organizacijas, universitetus ir visuomenę sekti Vilniaus universiteto iniciatyvą ir jungtis prie praeities refleksijos. Privalome pripažinti totalitarinių režimų veiksmų ir kolaboravusių žmonių nulemtą žalą, o nuskriaustuosius dorai pagerbti ir sugražinti į mūsų bendruomenę bei jos istorinės atminties lauką. Jei pats universitetas apie save rimtai ir tvirtai negalvoja, kaip apie visuotinės laisvės sergėtoje atkaklų vis kompleksiškesnių etinių problemų analizuotoje ar gilių demokratinių praktikų saugotoje, gali susiklostyti aplinkybės, o tokių mūsų istorijoje būta, kai kiti priims sprendimus už mus, mūsų nepaisydami. Ši ceremonija vienybei, tad linkiu visiems gražių įspūdžių ir nuostabios pavasariškos dienos. Dėkoju už dėmesį. Improvizuotoje auditorijoje ir nedidelio palikto kambario fragmente įsikurs muzika. To laikmečio poetų surimuoti žodžiai tam, kad atminties siūlas dar tvirčiau surištų su tais, kuriuos minėsim šiandien. Jaunais entuziastais, kurie tikėjo, kad nuo Vilniaus, nuo universiteto prasideda jų kelias į šviesą. Aš ant žemės surasi. Todėl šiandien, kai paskutinį kartą patarnauju, aš negaliu nuslėpti tiesos ir virpančių balsų. Turiu prisipažinti, jog nieko negaliu pranešti, nes žemėj kas didinga, tai jaunystė mumise. Jei nori, galime kartu į praeitį akis atgręžti ir paskutinį kartą pamatyti ją. Saulės vežime.
tenka keliauti kaip amžinasis piligrimas. Ir niekad niekur kelio pabaigos nerasti. Tokie jie. Vytautas Mačernis taip rašo apie savo amžininkus. Drąsius ir protingus keliautojus pažinimo link. Grįžtančios atminties diplomais šiemet bus pagerbtas kone 100 studentų. Nuveiktas didžiulis darbas. Kalbės Vilniaus universiteto grįžtančios atminties diplomų komisijos pirmininkė, istorijos fakulteto docentė Jurgita Verbickienė. Gerbiami ponai ir ponios, šiandienos iškilmių svečiai. Jei manęs kas klaustų, ką man ir Vilniaus universiteto bendruomeniai reiškia grįžtanti atmintis, recovering memory, atsakymas, kurį galėčiau pateikti šiandien, ženkliai skirtusi nuo to, kurį būčiau pasakiusi prieš beveik 4 metus, kai ėmėmės svarstyti sumanymą, ar prieš 3 metus, 2017 balandį, kai rinkomės į pirmą atminties diplomų teikimo ceremonija. Nors šimtmečių skaičiuojančiame Vilniaus universitete šie keli metai ištirpsta, žmonių ir bendruomenių gyvenimuose net ir diena gali būti esminga, keičianti likimus, paliekanti amžiną įspaudą prisiminimuose ir emocijose. Iniciatyva grįžtanti atmintis ir yra apie asmeninių likimų virsmą ir jo įvertinimą, apie poreikį matyti nepagražintą praeitį ir mūsų atminties tvarumą. Šiandien jau galėtume sakyti, kad atminties diplomų teikimo ceremonija ir pagarbos Vilniaus universiteto bendruomenės nariams išraiška, istorinio teisingumo atkūrimas palaipsniui tampa tradicija. Šiandien, kitaip nei iniciatyvos pradžio, kai kalbėjome labiau skaičiais, jau galime minėti vardus, realias gyvenimo istorijas ir juos kūrusių žmonių tvirtus pagal sąžinę padarytus apsisprendimus. Jei prieš kurį laiką dėl totalitarinių režimų veiksmų ir vietos administracijos kolaboravimo pašalintų studentų ir darbuotojų skaičius, galimai viršiantis 1000 atrodė neįveikiama užduotimi, ir nominaciją atminties diplomų pradėjome kukliai. Nuo kelių nominantų pirmaisiais metais, pernai buvo pagerbta 15 Vilniaus universiteto bendruomenės narių šiandien, remiantis atminties diplomų teikimo komisijos teikimu ir atliktų tyrimų, jo magnificencijos Vilniaus universiteto rektoriaus įsakymu, atminties diplomais bus pagerbti ir taip gražinti Vilniaus universiteto bendruomenę 85 asmenys. Tai mūsų dovana šiems žmonėms ir 440 metų sukakti švenčiančio Vilniaus universiteto bendruomeniai. Tad iniciatyva įsibėgėja ir 1000 ar kiek daugiau galimų nominantų nebetrodo tai baugiai kaip iniciatyvos pradžioje. Šiemet toks plataus masto tyrimas tapo įmanomu remiant geros valios fondui, už ką esame nuoširdžiai dėkingi. Toliau tęsiasi sklandus bendradarbiavimas atliekant tyrimus su Lietuvos centriniu valstybės archyvu, Lietuvos ypatinguoju archyvu bei Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos centru. Besiplečiančioms buvusių studentų ir darbuotojų paieškoms mums itin svarbi jūsų pagalba, skleidžiant žinę apie grįžtančią atmintį, apie galimybę simbolinių atminties diplomų pagerbti jūsų šeimos narius, pažįstamus, bičiulius, kaimynus ir bendraminčius. Ir šios informacijos postumio tyrimui ir nominacijai mums labai reikia. Mes nuoširdžiai norime sugražinti šios žmonės į Vilniaus universiteto bendruomenės istorinę atmintį. Tad kviečiu jūs dalinti šią žinią, kalbėti apie tai ir žengti žingsnį, išdrįsti į mus kreiptis. Nes giminių ir suinteresuotų asmenių paieška yra vienas didžiausių šios iniciatyvos iššūkių. Šiandien nominuojamų asmenų gyvenimo prašymai bus skelbiami Vilniaus universiteto internetinė svetainė lietuvių ir anglų kalbomis ties istorijos skiltimi. Tad kreipiuosi visus prašydama žvilgtelti į vardus ir pavardes, nuotraukas, gal tai bus jūsų pažįstami, kurių giminių mes nors ir įdėjom nemažai pastangų, bet netradom. Neįtikti nominuojamų studentų ir darbuotojų diplomai bus saugomi Vilniaus universiteto muziejuje ir lauks galimybės sugrįžti į šeimas ar institucijas, su kuriomis šie asmenys buvo susiję.
Itin džiugu ir tuo pačiu labai prasminga, kad šiandien atminties diplomus atsims dalis buvusių studentų asmeniškai, dalies jau nebėra su mumis. Bet jų vaikams ir vaikaičiams ir net pro vaikaičiams šis prisiminimas ir pagarba yra svarbi šeimos istorijos ir pasididžiavimo dalis. Žinau, kad du iš buvusių studentų tremtinių dėl sveikatos negalėjusių dalyvauti ceremonijos stebi tiesioginę jos transliaciją ir yra kartu su mumis. Tai medicinos studentė ponia Felicija Poželaitė Poviliūnienė Vilniuje ir tuomečio fizikos matematikos fakulteto studentas Česlovas Jakubauskas Klaipėdoje. Jiems diplomai bus įteikti asmeniškai jų namuose. Tai ne pirmas kartas, kai atminties diplomai buvusiems studentams teikiami namuose. Tai šiltos, jaudinančios ir emocionalios akimirkos. Tokiu būdu diplomai jau yra pasiekę studentus Vilniuje, Izraelio Arado mieste, o negalintiems leistis į tolesnę kelionę buvusių studentų vaikams atminties diplomai buvo įteikti Lietuvos ambasadoje Izraelyje. Tarp šiandienos 85 nominantų lietuviai, žydai ir lenkai ir bent du lietuviai tremtiniai, kurie grįžę į Lietuvą rado būdų išvykti į Lenkiją, pagal kurį laiką 20 amžiaus 5 ir 6 dešimtmetyje galiojusias repatriacijos taisyklės. Tai pasaulinio garso profesorius Pranciškus Baltrus Šivickis ir skirtingų fakultetų studentai. Šiemet atminties diplomų teikimo komisijos iniciatyva, minint 70-asias 1949 metų kovo balandžio mėnesiais vykdytos plataus masto trėmimų akcijos Priboj sukakti, yra nominuojami Vilniaus universiteto studentai tremtiniai. Tai skirtingi, o tuo pačiu ir nemažai panašumų turintys gyvenimai, o juose pašalinimo iš Vilniaus universiteto įrašas. Motyvų ir argumentų radimas priklausė nuo administracijos išradingumo. Bandymų užmaskuoti tikrasis priežastis – tremti, antisovietinę veiklą ar ryšius su partizanais. Tiesa, profesoriaus Šivickio atveju atleidimo priežastis, ir aš ją leisiu pacituoti iš atleidimo lapelio, kaip neužtikrinę studentijos auklėjimo priešakinės mičiūrinės biologijos dvasioje, yra tikra. Profesorius ne tik nepritarė sovietmečių dėktam požiūrį, bet ir matė genetikos mokslo perspektyvas, kurių šiandien nei vienam iš mūsų įrodinėti nebereiktų. Keli šimtai žydų ir lenkų studentų ir darbuotojų 1941 metų rugsėjį iš Vilniaus universiteto buvo pašalinti dėl savo tautybės, vykdant nacionalsocialistam pavaldžio švietimo valdybos aukšto mokslo departamento įsakymą. Tai jaunuoliai kūrė savo gyvenimo planus, dalis atkakliai bandė stoti savo išrinktas studijas ar ieškoja savo pašaukimo kardinaliai keisdami studijų kryptis. Iš nominuojamų žydų studentų šiandien Matildos vardų labiausiai žinoma filologijos studentė Matlė Olkinaitė, Panemunėlio vaistininko dukra, perspektyvi poetė, palikusi ne tik poezijos posmų, bet ir dienoraštį. Atminties diplomų nominuojamas ir jos brolis, farmacijos studentas, Elija Leiba Olkinas. Visi šiandien nominuojami Vilniaus universiteto bendruomenės nariai, studentai ir darbuotojai, dėl permainingos Lietuvos istorijos, totalitarinių režimų veiksmų ir vietos žmonių kolaboravimo buvo pašalinti iš universiteto ir neteko galimybės užbaigti studijų, įgyti išsilavinimą, tęsti mokslinius tyrimus, pedagoginę ar kitą su universitetu susijusią veiklą. Tai milžiniški žmogiškieji ir intelektualiniai nuostoliai mūsų šaliai. Suvaržytos galimybės ir kitas kryptis įgavę ar prievartą nutraukti gyvenimai. Ir begalinis atkaklumas ir orumas tų, kam pavyko išgyventi. Mums tai savos istorijos permastymas ir suvokimas, pastangos atkurti istorinį teisingumą ir platus žingsnis į ateitį. Ačiū. Dabar pagerbsime tuos universiteto bendruomenės narius, kurie dėl totalitarinių režimų veiksmų buvo pašalinti iš universiteto ir neteko galimybės baigti studijas, tęsti mokslinius tyrimus, pedagoginę veiklą. Šiandien rektorius teiks simbolinius atminties diplomus. Mažiau rankų malų, yra kažkokiamis kariškomis mašinomis,
rastų, komendatūron veda tardo, kur važiuoji, kodėl važiuoji. Paleidžia! Vėl krausys ant kokios platformos išsikraustyti. Sušalusi, nemiegojusi, išvargusi, pasiekiau Vilnių! Vibracijos puikiai ventiliavo kambarį. Koklinė krosnis buvo, bet keturių malkelių ryšuliukas červoncas. O tų červoncų dar neturėjom. Su šalčiu atėjo ir alkis. Kaukši medpadžiais nepažįstamo Vilniaus gatvėmis, alkani ir sušalę studentai. Paklausi, ko nors lietuviškai, sužaibuoja akimis. Pšekre? Nėra zoomim? Vis? Šalame auditorijoje išdaužytais langais. Profesorius Vincas Mykolaitis, mūsų mylimasis putinėlis, siūlo nutraukti paskaitą, šiek tiek pabėgioti, apšilti. Šalta, šalta, šalta. Iš paskaitų į eilę duonos gabalėlį, kurį gauname pagal kortelę. Tas gabalėlis toks mažas, o valgis šalčių paskatintas toks didelis. Kambaryje tas pats šaltis. Bet mes jauni, mes studentai, mes Vilniuje. Tiek dainuota, tiek svajota, bei tiek verštas į jį. Aušros vartai. Aušros vartai. Gedimino pilis. Jos bokštė netrispalvė. Man, žaliai žalio kaimo mergaitiai, Vilnius, stebuklų miestas. Aš, to stebuklų miesto gyventoja, studentė, kažkas protų neapriepiama, rodos, norisi visam pasauliu šaukti, žiūrėti, juk tai aš Vilniaus gatvėmis vaikštinėju. Aš Vilniuje. Inteligente. O tu inteligente.
studentų provincijoje. Gydytojo nepažįstu. Kunigas. Adresuoju laišką į klovį. Kunigui kai. Plunksną valdžiau neblogai. Vaizdžiai nupešiau mūsų brangų į Vilnių. Parašiau ir tą sakinį, kuris nulėmė mano gyvenimą. Gedimino kalne su pasivėliava gaila netrispalvė tik. Laiškas išsiųstas ir užmirštas, nes jis ir nebuvo vertas dėmesio. Deja, tai atrodė tik man. Vieną rytą pasirodė žmogus su laišku ir pareikalavo pasirašyti, kad atvyksiu į liaudės švietimo komisariatą. Vardas. Pavardė. Kur gimus? Kur mokai? Kas dabar? Klausimų lavina užplūsta mane ir staiga iš stalčiaus ištrauktas laiškas tekšteli ant stalo. Gedimino kalne su pasivėliava, gaila netrispalvė tik. Griausmingų balsų skaitoma citata. Prasidėjo baisios, baimės ir nerimo dienos. Anastazija sužinojo, kad mirties bausmėjai pakeista 20 metų katorgos. Ji nekartą pripažino, kad dvasiškai stipriausia buvo laukdama sušaudyti. Anastazija apie tai rašė memuarų knygoje, tekėdama sustingo saulė. Kaip ir visi grįžus į Lietuvą patyrė pažeminimus įvairiausius trukdymus. Ji rašė eilėraščius, dalyvavo kultūrinėme gyvenime. Bet dažnai triūsas turėjo būti nematomas, nes juk Anastazija liaudės priešas. Anastazijos kūrybiškumas, lyg šaltinis, vis ieškojo formos būti. Kartais jis buvo panašus į požemio upę, kartais į laisvę nesiveržusį šaltinį. Visos Anastazijos knygos išleistos Lietuvai susigražinus nepriklausomybę. Jos raštuose atpažįstame daugelio likimus. Anastazija Kanoverskytė Sučylienė, apdovanota Gedimino ordino riterio kryžiumi. Dabar jai 90. Anastazija šiuo metu trokšta vieno, kad mes visi būtume savimi, išliktume žmonėmis, bet kuriomis aplinkybėmis. Prašome rektorių įteikti simbolinį atminties diplomą Anastazijai Kanoverskytei Sučylienei. Antanas Algirdas Ramanauskas gimė 1928 metais Baltrakio kaime, Paežerių valsčiuje, Vilkaviškio apskrityje, vidutinio ūkininko šeimoje.
Baigęs Marijampolės gimnaziją, kurioje kartu su bendraklasiais jau buvo pradėjęs domėtis partizaniniu judėjimu, 1947 metais įstojo į Vilniaus universiteto fizikos matematikos fakultetą. Jau po poros mėnesių jam buvo pareikštas įspėjimas dėl karinio parengimo užsiemimų praleidinėjimo. Pareigingam jaunuoliui, gerai lankančiam paskaitas, tai buvo pirmas griūnančio gyvenimo ženklas. Nepraėjus nė pusmečiui, Antanas Algirdas Ramanauskas pašalinamas iš Vilniaus universiteto. Tikroji priežastis – dalyvavimas antisovietinėje veikloje. Tremtis. Algirdas pateko į Norilską. Kaip jis pats įvardino, tai didžiausios Lietuvos karininkų kapinės. Dėl netikėtos pažinties su lietuviu karininku ir jo globos išgyvenimas tapo realesnis. Kai patekau į šachtas darbams, prisimena Algirdas, tapau visišku distrofiku. Gulagė buvome praradę tapatybės, mus žymėjo vien tik numeriai. Lietuvai atgavus nepriklausomybę, Antanui Algirdui Ramanauskui suteiktas laisvės kovų dalyvio statusas. Šiandien uždavėme Algirdui dar jo kartai gerai žinomos Marcelio Prusto anketos klausimus. Atsakinėjo į juos Algirdas kaip didis patriotas. Jam žemiškos laimės idealas išlikti žmogumi bet kokiamis nežmoniškomis aplinkybėmis. Gyvenimo realūs herojai, kovotojai už Lietuvos laisvę. Draugų vertė – ištikimybė. Mano laimė – tautos laimėje. Kuo norėjote būti? Kas gerai ėjosi? Matematiku? Chemiku? Toliau sekė atsakymai jaukus, pilni atlaidumo, meilės savo kraštui. Gražiausia spalva žalia, paukštis zylė, gėlė bijūnas, Maironio eilės ir Naujalio muzika. Prašome rektorių įteikti simbolinį atminties diplomą Antanui Algirdui Ramanauskui. Mėly kolegos, garbingi svečiai. Nejauku man prieš šią auditoriją tokiam fuksui jaustis. Bet vis tiek reik ką nors sakyt. Pirmiausia, dėkoju rektoratui ir organizatoriam už šią neįlinį pagerbimą nelaimėlių. Gražu pažiūrėti, kaip dabar klesti universitetas. Kaip kokį mūsų gražų žmonės. Kaip Rūta Ly paklausė, kas tau Lietuvoje gražu, tai gražų žmonės. O aš sakyčiau, ne tik gražų, bet protingi. Reiškia, mano universitetai prasidėjo 47 metais. Fizikos matematikos fakultete. Vilnius buvo šaltas, alkanas, lietuvių kalbos nesigirdėjo. Vienintelį paguoda buvo, kad kažkaip tai užsimiršt galima buvo per paskaitas. Kadangi dėstytojai kaip rektorius profesorius Zigmas Žemaitis, profesorius Brazdžiūnas, docentas Žilinskas, docentas Katilius. O, reiškia, praktikos užsiėmimus vedė dvi dalys. Viena rusakalbėm rusakalbis, o lietuviam Jonas Kubilius, būsimasis rektorius. Ir
nei iš šio, nei iš to, ne dienom, o valandom pradėjo rusakalbių mažėti, o lietuvakalbių didėti. Reiškia, pasirodo, kad ir lietuvakalbiai nepaskutiniai profesoriai. Nu, o Lietuvoje tuo momentu vyko nuožmus karas. O kare kaip kare būna belaisvių. Reiškia, gruodžio mėnesį mes trys draugai marimpoliečiai buvom areštuoti. Tai Motiejus Dudutis miškininkystės fakulteto, Kęstutis Jakubinas filologas ir aš iš matematikos. Nu, keliai ir keleliai tie kalinių visiems beveik žinomi. Aš norėčiau tik tai keletą žodžių pasakyti tų, kurie mažiau žinomi. Reiškia, 48 metais du gyvuliniai vagonai lietuvių, apie 100 asmenų, vežami į Kalimos aukso kasyklas. Bet Krasnojarskė staigiai mums pakeičia maršrutą ir nukreipė į Norilską. Norilskė organizuojamas naujas lageris Gorlak, gosudarstvenį osobo režimnį lagerį. Bet nuvežus ten, kai pas raudonuosius visuomet planai, tai nesivykdo. Ir to Gorlago dar nėra ir mes patenkam į Norillagą. Čia yra skirtumas, ten mišinys su kriminaliniais kartu visais. Nu ir Norillagė atveda į 6 lagerio punktą, 10 tūkstančių gyventojų. Vidurnaktį skaičiai šviečiant saulėj, ateina prie mūsų sėdinčių to šimtinės ir lietuviškai pradeda kalbinti žmogelis. Nu jau matosi, kad nealkanas. Prieina prie manęs, įsiaiškinam, kad jis yra mano krikštatėvio sūnėnas. Aš jį puikiai prisimenu, kada jis karišką uniformą praeidavo pro mūnus namus į bažnyčią. Nu, turint, aišku, mecenatą lagerį buvo lengviau. Tai reiškia apie Lietuvos karininkus. Į Norilską buvo nuvežta netoli 400, ten keletas civilių ir daugumas karininkų. Iš jų dalis pirmiausia sušaudyta Lamos lagerį, ten atskiras, kita dalis sušaudyta antram Norilske, ten už miesto, o didžioji dalis numarinta badu. Iš jų tų 400 atliko apie kažkas tai, kažką rašo 60, gal daugiau žmonių. Reikėtų omeny, kad tai buvo visi treniruoti, stiprūs vyrai. Nu, galiu pasakyti, kad tik rašotų lagerį, kur buvo atskirti nuo šeimų mokytojai, ten ūkininkai, ten išgyveno tik tai 5%. Reiškia, tam čekistai pamatė, kad tie likę, tie karininkai, jie visi mokyti ir nevagė. Ir jiem iš karto davė tokias jau geras vietas darbė. Nežiūrint to, kada praėjo griūtis sąjungos ir į antrą Norilską, ten, kur buvo daugumas sušaudytų ne tik lietuvių, latvių, estų, bet ir iš visos Europos, tundroj matėsi kapavietės. Ir ten pradėjo važiuoti ekskursijos, padėti gėlių, aplankyti savo artimųjų kaulelius. Ir vieną kartą ekskursija, mano draugas vežiojo tais ekskursijas, nuvežė ekskursiją ir pasirodo buldozeriu išlyginta visa kapavietė. Reiškia, jie netiko ir tada.
toliau, reiškia, čekistai surado, kad mūsų ta šimtinė lietuvių, reiškia, vis dėlto mes Gorlagui priklausom. Ir 50-ais metais mus nudardino tenai. Gorlagas yra Gorlagas, gasudarstviniai osobo režimnai. Galiu, ten režimas vaisus, galiu, reiškia, nedidelę patirtį, kad ne tik tai vertė dirbti, bet ir tyčiujusi visokiais būdais. Vienas iš tokių būdų buvo, kada 2000 kalinių stovi prie vartų 40 laipsnių šalti ir juos pralaiko valandą. Masinis apšalimas galūnių. Reiškia, gydymo metodas toks. Nupjauno veltinį ir koja kiša įverdant į vandenį. Vienam barake buvau kartu su profesoriumi iš to laikinio Leningrado, tai jis sakė, buvau dantys pragare. Reiškia taip, nu toks dalykas negalėjau tęstis ilgai. Reiškia, jie, gal per ilgai aš čia plepu. Dar nepasibaigus pasipriešinimui Ukrainoje ir Lietuvoje, Karagandos lagerį, atsirado pasyvus kažkoks tai pasipriešinimas. Reiškia, neišdirbt normų, nedirbt. Ir juos 52 metais, tuos pasipriešinimo dalyvius, kurie pasirodė įtartini, atveža į Norilską. Ir čia pradeda juos terorizuoti ypatingai smarkiai. O jie davė atsaką, iš karto tuos čekisų, tų tarnus pradėjo žudyti. Ir buvo, reiškia, įtampa didžiulį. Čekistai kiekvienam žingsnį irgi nebuvo skolingi, jie kirto atgal. Ir vieną kartą, gegužės 26-53 metų, išeina seržantas Djakovas, pareikalavoja, kad dainuojantys ukrainiečiai nutiltų. Tie nepaklausė ir jis paleido papliupą iš automato, 5 iš karto, dar 7 sužeidė. Reiškia, prasidėjo streikas. Ir streikas tęsėsi su pertraukom, atvažiavo ir dasimušė iki Maskvos komisijos, daug lengvatų padarė, bet vieni anksčiau, vieni pasidavė taikiai ir dviejos lagerios sušaudė, vienam mažiau, kitam daugiau, visų apie 200, o sužeistų neskaičiuojama. 1000 aktyvesnių pasipriešinimo dalyvių įkišo į Kalargono, vadinosi skylė, ten juos kankino įvairiai, bet kas įdomiausia, kad kada prasidėjo Chruščiovo tuo nutarimu sumažinti lagerius, ne vienam nebuvo sudaryta bausmė. Ir įdomiausia, kad iš ukrainiečių, tų ukrainiečių, kurie pagrindinė jėga buvo ir kurie vykdė tuos, reiškia, mirties nuosprendžius čekistų tarnam, nieks nebuvo išaiškinta ir neteisti. Nu, toliau, reiškia, kada 55 metais, 6 Norilsko gorlagas buvo likviduotas. Nu, išėjus į už tvoros, reikėjo kažką tai daryti, reikėjo mokytis. Aš parašau laišką į Vilniaus universitetą, kad atsiųstų man atestatą. Gaunu ne tik tai atestatą, bet ir kvietimą grįžti į universitetą su rektoriaus Bulovo parašu. Ačiū jam. Bet žinot, kad tuo laiku Lietuvoje buvo raganų medžioklė. Joks kalinys buvęs ten negalėjo atvažiuoti. Nu, teko stoti ir mokytis Rusijoje. Ir aš, reiškia, mano draugas Motiejus Dudutis iš Miškiniko pasidarė inžinierius elektrikas, aš tapau inžinierium mechaniku. O Kęstutis Jakubynas, jis antrų kartų sėdo, nenutraukė antitarybinės veiklos,
bet paskui kažkaip tai grįžo į Vilnių ir čia baigė Vilniaus universitetą. Taigi, tokie mūsų buvo keleliai. O paskui ką? O paskui statėm Babelio bokštą. Nu ir ačiū Dievui sugriuvo. Taip, dabar nu, jaunimo nors maža, bet vis tiek norėtų įsikelti tą žodžių jaunimui. Mokykitės ne tik specialybių, bet mokykitės istorijos. Istorija yra baisus dalykas. Prisiminkim mes 39 metus, kas buvo Vilniuje. Ir ką sprendė mūsų to laikiniai vadovai, Smetona ir kiti. Ką daryt? Juk galėjo būt, kad šiandien Vilnius galėjo būt stolica Belaruskoj SSR. Reiškia, Smetona pasidavė, bet neišdavė. Jis įsileido, paaukojo visą Lietuvos jaunimą ir inteligenciją, ūkininkus, karininkus, mokytojus, sumokėjo kainą didelę. Jis žinojo, kad sumoka už tai. Už tai, kad vyskupas Matulionis buvo grįžęs iš Salavkų, iš pirmojo Sovietijoje naikinimo lagerio. Ne taip, kaip mūsų kai kurie kultūrtreigeriai ten dainavo, kad Maskvoje ir Kryme labai gražu. Reiškia, ne. Taip. Ne. Toliau, reiškia, vis dėlto mūsų tos aukos, kurios sudėtos ant to laisvės aukuro, turėtų būti pagerbtos gražiau. Nežinau kaip, bet turėjau gražiau. Ne taip, kaip Lukiškių aikštė šaukdinamas arklys per tvorą. Už tai, kad ta tvora, tai ten rusiškai vadinasi Čestakol. Gaila, kada praeini per Rygą ir pamatai jų laisvės paminklą, verk norisi, kodėl mes tokie elgetos. Nu, aš pasakysiu, kad gal ne visą laiką buvom, gal tas tarpukarį šiek tiek buvo prašvaistė, kadangi ir dabar kai kurios pastatus nori, kad į UNESCO globotų. Ir žinot, kada važiuoji pro Kauną ir matai ant kalno stovinčią prisikėlimo bažnyčią, kažkaip tai malonu širdžiai. Tuo labiau, kad ten ir mano plyta įmūryta. Taigi, kviečiu jaunimą. Dabar, reiškia, ne tik tai mūsų universitetė. Visi Kembridžių, Oksfordų mokslo lankos atviros. Parneškit iš ten kiekvieną savo plytą ir sumūrykit paminklą Lietuvai. Sėkmės jums už tai. O profesūrai, gerų studentų, ačiū. Masiulytė Elena. Antano. Gimė 1926 metais Gudiniškių kaime Utenos apskrityje. Utenos gimnazija baigti sutrukdė Vokietijos okupacija. Elena buvo tarp išvežtų į Vokietiją. Grįžusi į Lietuvą, baigė gimnaziją ir 1947 metais pradėjo studijuoti Vilniaus universiteto istorijos filologijos fakultete vokiečių kalbą ir literatūrą. Šeimai slapstantis nuo trėmimų trečiame kurse studijavusi Elena buvo priversta įteikti rektoriui prašymą išstoti iš VU. Elena slapstėsi, nes jos šeima jau buvo ištremta už ryšius su partizanais. Netrukus sekė ir Elenos areštas bei 4 metų tremtis. Grįžtančios atminties diplomas įteikiamas dukrai Audroniai Masiulytei. Aldona Zinaida Bielenytė.
gimė 1926 metais Adutiškio miestelėje Švenčionių apskrityje ūkininkų šeimoje. 1937 metais Adutiškyje baigė pradžios mokyklą ir persikėlė mokytis į Vilnių. Baigusi gimnaziją, Aldona įstojo į Vilniaus universiteto medicinos fakultetą. 1946 metais pavasarį buvo suimta kaip susijusi su antisovietinė organizacija. Ji besislapstantiems organizacijos nariams savo bute leido rengti susirinkimą. Aldona Bielinytė karinio tribunolo buvo nuteista 8 metų lagerio bausme. Grįžtančios atminties diplomas įteikiamas sūnui Povilui. Selezija Jackevičiūtė. Gimė 1930 metais Jasiuliškių kaime Vabalninko valsčiuje Biržų apskrityje. Ištrėmus tėvus, mokiniai teko slapstytis nuo tremties. Taip kartu su seserimis pateko į Vilnių. 1950 metais, baigusi Salomėjos Nėries gimnaziją, įstojo į Vilniaus universiteto ekonomikos fakultetą. Kartu su stojimo dokumentais Selezija pateikė ir autobiografiją, kurioje nurodo esanti našlaitė, taip nuslėpdama tėvų tremties faktą. Po metų, paaiškėjus šiai aplinkybei, studentė pašalinama iš universiteto, remiantis ekonomikos fakulteto dekano surašyta pažyma, kurioje nurodoma, kad stodama į universitetą studentė nuslėpė savo socialinę kilmę ir 1948 metais ištremtus tėvus. Netekusi galimybę studijuoti, mergina dirbo avalinės kombinate. Selezija buvo atkakli. Kelis metus iš eilės vis bandė grįžti į universitetą, tačiau prašymai buvo atmesti. Atminties diplomas įteikiamas sūnui Gyčiui Vaškeliui. Pranciškus Baltrus Šivickis. Gimė 1882 metais Žalakiškių kaime Raseinių apskrityje. Vilniaus universitete dirbęs profesorius atleistas, kaip neužtikrintęs studentijos auklėjimo priešakinės mičiūrinės biologijos dvasyje. Tai kaina, kurią už savo įsitikinimus sumokėjo iškilus tarptautinių pasiekimų ir pripažinimą turintis profesorius Pranciškus Baltrus Šivickis, pripažintas hidrobiologijos, veterinarijos parazitologijos, malakologijos, dirvožemio zoologijos pradininku Lietuvoje. Jo vardas yra suteiktas Ekologijos instituto helmintologijos laboratorijai. Vienai iš Vilniaus universiteto medicinos fakulteto auditorijų. Lietuvos mokslų akademijoje įsteigta profesoriaus vardo premija, o Vilniuje yra jo vardu pavadinta gatvė. Pranciškaus Šivickio vardu Lietuvos ir užsienio tyrinėtojai pavadino kelias bestuburių gyvūnų rūšis. Šio iškilaus žmogaus istorija verta knygos. Grįžtančios atminties diplomas įteikiamas dukrai Marijai. Adelė Žiukaitė. Gimė 1925 metais Vežonių kaime Alytaus apskrityje. 1944 metais baigė Prienų gimnaziją ir įstojo į Vilnių į Vytauto didžiojo universitetą studijuoti medicinos, bet po metų studijas nutraukė ir pasirinko studijuoti ekonomiką Vilniaus universitete. Šios studijos nutrūko, kai Adelė 1948 metais buvo nuteista 5 metams kalėti už antitarybinę veiklą. Atminties diplomas įteikiamas sūnui Sauliui.
vedančiame iš Panemunėlio miestelį Kavališkį, ant dviračių pasirodė būrys baltaraiščių. Palikė dviračius miške, kitą puskelio priešais nuošlę ūkininko Petro Šarkausko sodybą, jie ėmėsi kasti griūdus. Iš tolo paslėpęs ant šieno putatos, juos stebėjo ūkininkas, jo mažoji mergaitė ir septynis. Vėliau jie liūdus. Kasti budeliams trukdė medžių šaknis, tada perėjo kitą puskelio, darbavosi pelkėtoje žemėje, priklausančioje Kavališkio dvaro. Trumpam pasišalinę, netrukus grįžo, šį kartą lydėdami pilną vežimą žmonių. Belaisviai sėdėjo užrištomis akimis, nulenkė galvas. Kai vežimas sustojo už kelio posūkio, šeimas išlaipino. Įrėmė šautuvus, varė įkalnę iki pat miško. Netrukus ūkininkas jau nieko nebematė, tik dar ilgai girdėjo riksmus ir verksmus, kol galiausiai nuaidėjo šūviai. Vakare baltaraiščiai užsuko į kaiminų Vitkevičių kiemus. Jie atėjo prašyti degtinės, nors jau buvo girti. Už degtinę vyrai pasiūlė suplėšyti pagalbą. Gausi Olkinų šeima buvo kaimo šviesuoliai. Tėvas dirbo vaistininku. Garsėjo atjauta ir dosnumu. Namuose buvo skaitomas Puškinas, Lermontovas, Dostojevskis. 19-metė Olkinų dukra Matilda Vilniaus universitete studijavo rusų ir prancūzų literatūrą. 1941 metais prasidėjus sovietų trėmimams į Sibirą, o vėliau, po kelių savaičių naciams okupavus Lietuvą, jį grįžo pas tėvus į Panemunėlį. Nežinojo dar tada, kad jį prašo. Prieš šeimo žūtį, Naumanas Olkinas, dukros dienoraštį ir sąsiuvinį su eilėraščiais, perdavė kunigui Matelionį. Šis juos paslėpė, po didžiuoju Panemunėlio bažnyčios altoriumi. Eilėraščiai dienos šviesą išvydo visai neseniai. Bažnyčios vargonininkas juos perdavė profesoriai Irenai Veisaitė. Literatūros kritikė įvertino ne tik meninę eilėraščių vertę. Aš taip norėčiau šokti.
rašo Irena, kad kai sovietai ištrėmė į Sibirą tėvą Matelionį, šie užrašai galėjo pradingti. Paėmusi į rankas sąsiuvinius, labai stipriai pajutau Matildos dvasę. Jaučiau, kad ji prašo pasidalinti šiais eilėraščiais su pasauliu. Skaitydama eiles, verkiau. Vis galvojau, kodėl ji žuvo, o aš likau gyva. Jaučiau kaltę. Tokį jausmą patiria visi išgyvenę holokaustą. Paskaitose apie holokaustą, sako režisierė Neringa Rokiškyje sukūrusi spektaklį apie Matildą, žydai įvardyjami kaip siaubingo nusikaltimo aukos. Tačiau prieš karą šie žmonės gyveno visą vertį gyvenimą. Jau gino šeimas, kūrė ateities planus, gyveno, mylėjo. Pjesėje norėjau parodyti Olkinų šeimos kasdienybę, Matildos trapų provincijos gyvenimo grožį, su širdies drama ir troškimu kada nors turėti kūdikį. So it came, as du gehst im letzten Weg. Kutsch himmel bleine, verstellen bläue Deck. Es kommen wird noch unser Eus gedenkte Schock. Sveta beugt uns seinen Trott, mir seinen Dock. Es kommen wird noch unser Eus gedenkte Schock. Sveta beugt uns seinen Trott, mir seinen Dock. Von grünem Palmenland bis weiter lang von Schnee. Wir kommen an mit unser Bein, mit unser Weh. Und wo gefallen sie der Stritz von unser Blut? Sprotzen wird noch unser Gwure, unser Mut. Und wo gefallen sie der Stritz von unser Blut? Verbjüht nun Unheit und der Nacht wird verschwinden mit dem Feind. Nur ein Versammeln wird die Sonne vor dem Kajor. Wie ein Parol soll gehen das Lied von dort zu dort. Nur ein Versammeln das Lied von dem Kajor. Wie ein Parol soll gehen das Lied von dort zu dort. Das Lied geschrieben ist mit Blut und nicht mit Blei. Es ist nicht kein Lied von der Folge läuft der frei. Das hat der Volk zwischen Fallen nie gewähnt. Das Lied gesungen mit einer Gans in die Hände. Das hat der Volk zwischen Fallen nie gewähnt. Das Lied gesungen mit einer Gans in die Hände. Das auch nicht keinmal, als du gehst dem letzten Weg. Hutsch himmel bleine, verstellen bläue Deck. Es kommen wird noch unser alles gebänkte Schock. Sveta beugt uns seinen Trott, mir seinen Dock. Sveta beugt uns seinen Trott, mir seinen Dock. Matilda simbolizuoja tai, ko Lietuva neteko per žydų tautos žudynes. Daugelį dešimtmečių panašių gyvenimo istorijų tyla nutraukta dėl mūsų pačių ir ateities kartų. Matlės Olkinaitės ir jos brolio Elijo Leibos Olkino farmacijos studento atminties diplomai perduodami Rokiškio Juozo Tumo Vaižganto gimnazijai. Thank you.
Netrukus pasirodys Matildos Olkinaitės kūrybos knyga. Šiemet jai Vilniaus universiteto atminties diplomas, o mums jos eilės. Žodį Izraelio valstybės nepaprastąjį ir įgaliotąjį ambasadorių Lietuvai, jo ekscelencija pona Amir Maimon. Rektor, colleagues, professors, chairwomen of the Jewish community, recipients, dear all. The suitcase, the old fashion suitcase behind me is usually used in performances and plays that are all about the Holocaust. And they represent the very sarcastic request of the murderers, the Nazis, to the Jewish people to stuff some clothes and some other important items when they were taken to the areas that they were instructed to assemble or to the concentration camps. Those of you who visited Auschwitz, and if you didn't, you should, there is a big a space which is filled with hundreds of suitcases, like the ones that are behind me. And on each one of these suitcases, you can find name, surname. The Nazis instructed the people to write their names, letting their victims believe that they will be able to take them back in a not too far future. But today, it's not about what happened in Auschwitz nor in any other place. Today, it's about what happened here. If you will continue walking from Vilnius University Gatave, you'll reach Gaono Dominikono. That's the entrance to the small ghetto, where in a few weeks, 11,000 Jewish people were taken to their death in Panerai. And if you'll turn to right in Dominikono, you'll reach Vojkaču. And Vojkaču is pretty much the border between the small ghetto to the big ghetto. And those of you who heard me talking about the history know how much I care about the names, about the need to transfer the numbers into names. And this morning when I read the list of 47 names, 47 names, out of which only one survived. He made Aliyah, he immigrated to Israel and lived in the kibbutz. But all other 46 were murdered here in Lithuania, either in Vilnius, Mariampole, Panevėžys, and some other places. Now, I'm saying murder
taking in consideration or in account that all those that it is unknown what happened to them were killed, because the list is some details about, and I really urge you to read the list. It's about the name, the date of birth. In many cases, you cannot find the date of death. There is a question mark. And it is because, it's either because the girls, Ida, the girls' further fate is unknown. There are quite a number like her, like Ida. And, but there are some like Hirsch's that he was imprisoned in Vilnius ghetto. And there is even a reference that his book card was found as he was continuing his reading books from the Jewish library. And there is this chilling addition that he never returned the books he had borrowed in 1942. So today, it's not about other place, it's about what happened here. And I think that the simple fact that 46 out of 47 lost their life is maybe an answer to all those who kind of trying to bring us to believe that here in Lithuania, there was a different type of Nazis regime. It was maybe different only in one sense, that here in Lithuania, it was the highest percentage of Jewish people murdered all over Europe. It was mentioned before by some of the speakers that this initiative, wonderful initiative, started 3 years ago in 2016, following an email message that was sent by Dr. Moshe from Israel, whose uncle studied here in Vilnius University. And a day after the university marked its 440th anniversary, which I congratulate you for, I think that it really takes a real leadership to decide that it should not end with just one case, but it is the university responsibility. It is the values that we teach, and these are the values that we follow to make sure that all Jewish students and staff members will be recognized, will be given names. And this is, at least for me, the importance of today's event. Thank you. Thank you.
to meto studentija savo laisvalaikiu mėgdavę intelektualiai lavintis. Štai Vilniaus universiteto studento Vytauto Mačernio gimtadienio šventės užrašyti atsakymai į Marselio Prusto anketos klausimus. Kur jūs norėtumėte gyventi? Savo namuose, rugpjūčio pabaigoje, vaikystėje. Kraštas, kuriame aš norėčiau gyventi. Lietuva! Jums labiausiai patinkantis romano herojai. Dokihot, Hiperionas! Koks istorinis asmo jums labiausiai patinka? Cezaris. Ką jūs laikote didžiausią moterų dorybę? Pratinga švelnumą. Jūsų mėgstamiausias užsiėmimas? Nieko neveikti ir statyti lešantonės pelį. Pagrindinis mano charakterio bruožas. Ištarmė. Ką aš labiausiai vertinu savo drauguose? Ištikimybė. Kuo aš norėčiau būti? Kas dabar esu? Mėgstamiausias spalva? Geltona. Mėgstamiausias paukštis? Tas, kuris vaikystėje prie langų žiūrėdavo, tai vardo nebesim pelė. Mano mėgstamiausi beletristai poetai. Mano mėgstamiausi tapytojai. Mėgstamiausi kompozitoriai. Reforma, kurią labiausiai žaviuosi. Ko aš labiausiai nekenčiu? Gamtos dovana, kurią aš norėčiau turėti. Turėti tiek jėgos, kad galėčiau apginti save. Save ir kitus. Kaip aš norėčiau numirti. Ištirpti kaip sniegas. Mano moto. Anketos atsakymai liudija jaunos kartos apsiskaitimą, aukštų idealų siekį, tvirtą charakterį. Jų biografijose telpa įgimtas intelektualinis troškulys, kokybiškos studijos, egzodo tragika, tremties būtis, nostalgiškas vaikystės imperijos statymas, namų ilgesys. Suteikiamas žodis Vilniaus universiteto profesoriui Arūnui Streigui. Gerbiami ceremonijos dalyviai, universiteto bendruomenės nariai. Žvelgiant iš tikrųjų retrospektyviai 70 metų atgal, 1947 metus. Matyti, kad 49 metų pavasaris iš tikrųjų buvo toks lūžinis momentas, turbūt lemiamas aneksuotas Lietuvos sovietizavimo etapas. Tų metų vasarį, tomis pačiomis dienomis, beje, kai Minaičių kaime netoli Baisogalos vyko visos Lietuvos partizanų vadų suvažiavimas, Vilniuje suvažiavimą susirinkę Sovietų Lietuvos komunistų partijos delegatai patvirtino tolimesnių veiksmų planą, kaip per trumpą laiką įvykdyti Maskvos reikalavimus, palaužti lietuvių pasipriešinimą ir baigti Lietuvos ūkinio bei kultūrinio gyvenimo sovietizavimą. Svarbi šio plano punktu tapo dar viena masinė Lietuvos gyventojų deportacija, kuria siekta pašalinti režimui socialiai ir politiškai nepriimtinas visuomenės grupės ir dar labiau įbauginti tuos, kurie liks. Kaip ir prieš metus 1948 metais, taip ir 49 metais, trėmimo operacija itin skaudžiai paveikė ir Vilniaus universiteto bendruomenę. Mat tarp tremiamųjų automatiškai atsidūrė tie studentai, kurių šeimas vietos partinis aktyvas buvo įrašęs į deportuoti numatytų buožių sąrašus. Laimė ne visus pasmerktuosius tą kartą pavyko surasti, tačiau vis dėlto 31 Vilniaus universiteto studentui nepavyko išvengti tremtinio dalios. Sklaidant 1949 metais ištremtų universiteto studentų bylas universiteto archyve,
Galima nesunkiai pamatyti keletą bendrų jas siejančių ypatybių ir šiandien turbūt visas jas išvardinti pritrūktų laiko. Viena iš jų yra tai, kad dauguma ir atsidūrę tremtyje toliau žūtbūt siekia aukštojo mokslo, taip mėgindami bent simboliškai savotiškai nulaužti sistemą, kuri juos išmetė ar atmetė. Vilniaus universiteto archyve saugomose ištremtųjų studentų bylose paskutinis dokumentas dažnu atveju yra prašymas atsiųsti jiems akademinį pažymėjimą apie nutrauktas studijas, kuris buvo joms reikalingas, norint tęsti studijas Irkutsko, Krasnojarsko ar kitose aukštosiose mokyklose. Yra šiose bylose ir daugiau įdomių dokumentų. Tai pavyzdžiui, tuometinio rektoriaus įsakymai dėl ištremtųjų pašalinimo iš universiteto. Šiandien stebinantis iš mane ieškant formuluočių, kurios galėtų paslėpti aišku politinio susidorojimo faktą. Vienais atvejais sprendimas išbraukti tremtinį iš studentų sąrašų grindžiamas tuo, kad jis neva laiku nesumokėjo mokesčių studijas, kitu atveju dėl to, kad praleido daug paskaitų, trečiu atveju nurodoma labiau tikrovę atitinkanti priežastis, tai yra gyvenamosios vietos pakeitimas ar perkelimas į kitą respubliką. Deja, nėra nei vieno atvejo, kad universiteto vadovai mėgintų apginti persekiojimą studentą. Matyt, baimė nukentėti ne vien už politiškai nepatikimais paskelbtųjų gynybą, bet ir už tai, kad jie iš viso pateko į universitetą, atrodo, buvo daug stipresnė už bet kokį norą piktintis akivaizdžią neteisybę. 1949 metų trėmimą labiausiai pajuto medicinos ir istorijos filologijos fakultetai. Tų metų pavasarį netekė atitinkamai 10 ir 7 savo studentų. Kiti fakultetai šiek tiek mažiau. Tai sausa, mažai ką pasakanti statistika šiandien. Žymiai svarbiau, tačiau kartu ir sunkiau yra išmatuoti trėmimų psichologinės pasekmes, psichologinio poveikio universiteto bendruomeniai gylį. Galima turbūt pagrįstai manyti, kad dar vienas kursiokų dingimas, jau kelintas, tiems, kurie išvengė tą kartą beldimo į duris, visų pirma sustiprino kitas emocijas užgožianti stingdančios baimės jausmą. Kita vertus, daugelis tuo metu jau buvo supratę, kad išgyventi galima tik atvirai nerodant empatijos nukentėjusiems arba dar geriau, stengiantis įrodyti savo besąlygišką lojalumą režimui. Nenuostabu, tad, kad tokiamis aplinkybėmis mažai kas domėjosi iš auditorijų dingusių bendramokslių likimu. Priešingai, nejaukų prisiminimą apie juos tenktasi kuo greičiau ir kuo giliau paslėpti klaidžiuose atminties užkaboriuose. Dauguma turbūt tiesiog mėgina apsimesti, kad nieko čia neįvyko. Kiti gal manė, kad jų žaizdos yra nemažiau didelės. Jautresni ieško kitų kolektyvinę amneziją palaikančių priemonių. Juolat, kad patirties tokių psichologinių savisaugos mechanizmų aktyvavimo srityje jau turėta. Per keletą metų buvo gana lengvai pamiršta tiek žydų, tiek ir lenkų kilmės studentų bei dėstytojų netektis. Šių skaudžių įvykių atminties įstumimas tęsiasi beveik pusę amžiaus, o galutinai susigražinamas turbūt tik šiandien, kai galime bent simboliškai pagerbti išstumtuosius iš universiteto ir jo istorijos. Ir turbūt paprašyti atleidimą už tuos, kurie tikrai ne iš blogos valios, o tik dėl žmogiško silpnumo nusileido brutaliai prievartai. Ir dar, aš manau, kad iš tikrųjų šios programos, kurią universitetas pradėjo prieš kelis metus, prasmė yra ne tik tai pagerbti tuos, kurie buvo išmesti iš universiteto, išstumti iš universiteto, bet nemažiau svarbi prasmė yra ir mums patiems susigražinti praeitį. Ir dar vienas dalykas, tai perduoti tą atmintį būsimiems studentams, jauniems žmonėms.
Todėl aš labai džiaugiuosi šiandien, kad salėje yra ir Rokiškio Juozo Tumo Vaižganto gimnazijos, kurią man pačiam teko baigti prieš jau beveik 30 metų mokiniai. Tai linkėjimai jiems ir visiems. Dabar norėtume į šią improvizuotą auditoriją pakviesti buvusio studento tremtinio Vito Kutros gražią šeimą. Pradėsime nuo Vito tėvo garbingo šeimos istorijos, kurią matytės šį jaunoji kartą jau taip drąsiai ir ištingai sėdusi į universiteto suolą. Jurgis Kutra, pedagogas, kalbos ir kultūros puoselėtojas, buvo kūrybinga, tauri ir veikli asmenybė, paskatinusi ne vieną Biržų krašto jaunuolį pamilti ne tik gimtąją kalbą ir literatūrą, bet ir visada, net sunkiausiais metais, laisvės siekusią Lietuvą. Todėl jo prasmingo gyvenimo kelias baigėsi mirtimi alsuojančioje Sibiro tremtyje. Dar vagone Jurgis siuntė žinę to meto švietimo komisarui Antanui Venslovai. Kodėl mane vežat baltųjų meškų mokyti? Gal čia apsirikimas? Ašgi išvečiau liaudį, rinkau tautosaką, leidau knygas. Bet niekas jo šauksmo neišgirdo. Jurgis, nuteistas 10 metų lageryje, mirė. Jo sūnus Vitas Kutra, puikiai baigęs Biržų gimnaziją, 1945 metais įstojo į Vilniaus universiteto medicinos fakultetą, o po 4 metų masinė trėmimo banga visą šeimą nublaškė į Irkutską ir ją pražudė. Tik Vitas Kutra, žinomo žurnalistės Dalios Kutraitės Giedraitės tėvas, grįžo tremtyje praleidęs 7 metus. Šiandien Dalia Kutraitė Giedraitė negali dalyvauti, tačiau kviečiame jos sūnų Luką perskaityti laišką šio renginio dalyviams. Gerbiamieji šio renginio organizatoriai, dalyviai ir garbūs svečiai. Šiandien atminties diplomu pagerbiama Vito Kutros dukra, mano mama. Dalia Kutraitė yra išvykusi iš Lietuvos, tačiau mintimis yra su mumis. Skaitau šiai progai skirtą jos laišką. Sudėtinga žodžiais nusakyti, kokios svarbos ir prasmės mūsų šeimai yra ši akimirka. Jausmas toks, tarsi prisiliečiame prie amžinybės. Gal todėl, kad diplomai teikimi tiems, kuris jau nėra šiame pasaulyje? O gal taip veikia senojo Vilniaus universiteto magija? Keista ir liūdna dabar supratus, kaip mažai žino apie savo tėvelį jaunystę ir jo tėvus. Savo senelius, kurį niekada neteko sutikti. Šalia prarastų susitikimų liūdėsio mane dar graužia ir stiprus kaltės jausmas. Dirbdama televizijoje rengiau laidas Viltis ir likimai. Ekrane prakalbinau 10 skaudžiausių likimų žmonių, o namie mano klausimų nesulaukė šalia esantis artimieji. Praėjo Gulkotas. Nedaug žinau ir apie savo garsų į senelį mokytoją Jurgį Kutrą. Tik 1990-aisiais, kai draugės su vyru filmavome poetą Bernardą Brazdžionį, jo namuose Los Andželės, ten netikėtai išgirdau legendinio poeto klausimą. Kutraitė? Tai ar ne mano lietuvių kalbos mokytojo Jurgio Kutros anūkė būsi? Tada atvertė Amerikoje leistą lietuvių enciklopediją su senelio Jurgio nuotrauką ir aprašu. Aš ėmėjau godžiai skaityti. Mokytojas, kultūrininkas, dėstė lietuvių kalbą, lietuvių ir pasaulinį literatūrą. Draugė su režisieriumi Brunisu Daugiviečiu įsteigė dailės draugiją Mūzą. Ne tik pats vaidino, bet ir statė spektaklius, rūpinosi dramos veikalų vertimo ir aktorių kalba. Taip pat surinko daug dainų, pasakų, patarlių, bei uoliai talkino Balčikonį. Per stebuklą iki mūsų dienų išlikusiuose nuotraukose matau gražų mano tėvo vaikystės namą ir sodą šalia.
Viena vėliau mano prakalbinta moteris pasakojo, kad jai atrodė, jog Kutrų namuose visada kvėpė bandelėmis ir skambėjo muzika. Vaikystėje Vitukas mokėsi muzikos ir šokti tango. Skaitė knygas, sekmadieniais lankė reformatų bažnyčią, ruošėsi laimingam ir turtingam gyvenimui gimtojo Lietuvoje. Vitas gimnazija baigė aukso medaliu 1945-aisiais. Ir tais pačiais metais įstojo į Vilniaus universiteto medicinos fakultetą. Keista, kad nepasuko literatūrą studijuoti, matyt, paliko man perimti senelio Jurgio literatūrinį palikimą. Bet suprantama, kad turbūt karo akivaizdoje gydyto profesija, buvo patikimesnė. Ketverius metus Vitas sėkmingai studijavo ir studentavo. Kol vieną 1949 metų pavasario dieną, lygiai prieš 70 metų, pareigingas studentas paskaitose nebepasirodė. Nes buvo ištrimtas į Sibirą. Už ką? Už savo tėvelio švietėjišką veiklą. Liaudės švietėjas Jurgis Kutra tapo sovietinės liaudės priešų ir po poros metų žuvo Taišeto lageryje. Taip paženklintamas tremtimi ir visą savo šeimą. Tremtis sugriovė visų sūnaus, tėvo ir visos Kutrų šeimos viltis ir gyvenimas. Skaudžių svorių užgriuvo ir mus, vėliau iš į pasaulį atėjusius. Mano tėveliui skirtas simbolinis atminties diplomas įteikiamas jo anūkams ir pronukiams. Tai yra prasmingas testamentas, būtent skatinantis saugoti savo viltis, kad jos nesuduštų. Tai įsipareigojimas puoselėti vertybes, kuriomis tikėjo, už kurias kentėjo mūsų protėviai. Turbūt tarčiau porą žodžių nuo savęs, perskaičiau savo mamos žodžius. Porą žodžių visų pirma, tai keistas jausmas, kad atsimdamas senelio diplomą, kuris gavo jį vėliau negu aš, be galo jaudinas. Turbūt taip nesijaudinau niekada sulaukę savojo diplomo. Labai malonu, tikrai ir džiugu širdyje, kad mes su seneliu baigėm tą patį universitetą. Šiek tiek skirtingų laikų, bet visgi tą patį. Tai ačiū labai. Vito Kutros grįžtančios atminties diplomas perdodamas anūkui Lukui Vosyliui. Malonu pranešti, kad šią iškilmingą grįžtančios atminties diplomų teikimo ceremonijos transliaciją kartu su mumis gali stebėti buvęs studentas Česlovas Jakubauskas. 1948 metais jis įstojo į Vilniaus universitetą fizikos matematikos fakultetą. Masiniai trėmimai palietė ir Česlovą. 9 metus išbuvo tremtyje. Šiandien Česlovas gyvena Klaipėdoje. Esant galimybei, siunčiame jums, Česlovai, nuoširdžiausius sveikinimus. Tradiciškai Česlovui Jakubauskui rektorius asmeniškai teiks diplomą namuose. Atminties diplomas, taip pat namuose, bus įteiktas Felicijai Poželaitei Poviliūnienei, buvusiai medicinos fakulteto studentei. O dabar norime perduoti grįžtančios atminties diplomus studentų tremtinių artimiesiems. Visus šiuos studentus vienyje bendra lemtis – masinė trėmimo operacija Priboj ir Kuckas. Likusieji diplomai bus saugomi Vilniaus universiteto muziejuje. Mečislovo Ližaičio, ekonomikos fakulteto studentų. Grįžtančios atminties diplomas – perdodamas dukrai Elvyrai. Mm.
Mečislavas, besimokydamas Vilniaus universitete, subūrė chorą ir jam vadovavo. Buvo gerbiamas dėstytojų ir studentų. Ekonomikos fakulteto administracijos pastangos išgelbėti nuo tremties studentą dėje buvo bergždžios. Po studijų Irkutske, grįžęs į Lietuvą, vis tik apgynė daktaro disertaciją. Vytauto Sąveikos, medicinos fakulteto studento, grįžtančios atminties diplomas, perduodamas dukrai Nijoliai. Antano Šopagos, medicinos fakulteto studento, grįžtančios atminties diplomas, perduodamas dukrai Linai. Vytauto Petro Vėbros, ekonomikos fakulteto studento, grįžtančios atminties diplomas, perduodamas dukteriečiams Loretai ir Jolantai. Onos Mimaitės, istorijos filologijos studentės, grįžtančios atminties diplomas, perduodamas dukrai Ramunei. Domicelės Mimaitės Gradeckienės, chemijos fakulteto studentės, grįžtančios atminties diplomas, perduodamas sūnui Kęstučiui. Mamerto Čepulio, teisės fakulteto studento, grįžtančios atminties diplomas, perduodamas Marčiai Užtreliai ir anūkui. Adelės Lazickaitės Mizarienės, ekonomikos fakulteto studentės, grįžtančios atminties diplomas, perduodamas dukroms. Danutės Paruškevičiūtės, istorijos filologijos fakulteto studentės, grįžtančios atminties diplomas, perduodamas pusbroliui Algirdui. O dabar matysite tremtinių darbuotojų bei studentų sąrašą einantį ekrane. Thank you.
Vienišas žemės lopinėlis nepriepiamoje taigoje. Sibiro lietuvių kapinės. Ten praėjusių metų vasarą, mums bedainuojant ir begėdant, lūžo balsai ir atrodė, kad verkia dangus. Tai, ką buvome skaitę istorijos vadovėliuose, ką girdėjome savo giminaičių pasakojimuose, tremtinių dainuose, tada pasirodė jau nebe kaip žiaurių be asmeninių faktų mišinys, o kaip intensyvių išgyvenimų viesulas, kuris istorijos tėkmėj suko ir mus pačius. Ir gal tik tada tikrai pašiurpame nuo minties, kad tie didžiuliai kryžiai, aukštai virš kapų išsišovusios pušys, aštrus plaktuko kalančio dievo mukelė ciksėjimas ir tremtinių dainos, tai mūsų šeimų istorijos dalis. Tai nuoga, gazdinanti realybė, tai neįsivaizduojamas žmogaus stiprybės liūdimas. Upės plauksime melsva toli, gervės liks ir vėl sugrįš. Nežinau, tik aš mamytę, ar pabelėsiu į duris. Nežinau, tik aš mamytę, ar pabelėsiu į duris. Nežinau, nei kaip pareisiu per sodelį tą kelių. Tėviškėlė pasikeitus, nėr darželyje gėlių. Tėviškėlė pasikeitus, nėr darželyje gėlių. Kur gimta bakų žėrimo, kur dainelė dainavai. Šiandien viskas tik arimai, iš bakų žės pelenai. Šiandien viskas tik arimai, iš bakų žės pelenai. Jei sugrįžčiau, kas be lauktų prie vartelių adarų, veltui tavo vardą šaukčiau, tu toli ten už kalnų. Veltui tavo vardą šaukčiau, tu toli ten už kalnų. Tu Uralas motinėlė, tėtis jau seniai kapuos. Kas paklos man patalėlį, kas nuvargusį paguos. Kas paklos man patalėlį, kas nuvargusį paguos. Ešelonų broliai, ešelonų sesės, niekam neišdavę mūsų Lietuvos. Lageriuose kalėję, tremtyje kentėję, žuvę už tėvynę svetimuos kraštuos. Ešelonų broliai, ešelonų sesės, sielos nepalauštos vėjų ar šiaulių. Ak, nesigailėjo, ak, nesudrebėjo, akmeninė širdys budelių
žiaurių. Ak, nesigailėjo, ak, nesudrebėjo, akmeninė širdys budelių žiaurių. Ešelonų broliai, ešelonų sesės, kaulelius palikę ledjūrio šaly. Verkia jūsų pievos, verkia gailios rasos, verkia tėviškėlės uosiai pakely. Verkia jūsų pievos, verkia gailios rasos, verkia tėviškėlės uosiai pakely. Ešelonų broliai, ešelonų sesės, nelaimingos aukos Nemuno krantuos. Nekaltai mus baudė, priespaudos mus skriaudė, žemė nesugėrė ašarų tautos. Nekaltai mus baudė, skriaudė, žemė nesugėrė ašarų tautos. Ešelonų broliai, ešelonų sesės, Lietuvos vargdieniai, dvasios milžinai, žinom ir žinosim, ir dami kartosim, Lietuva, tėvynė, mūsų amžinai. Žinom ir žinosim, ir dami kartosim, Lietuva, tėvynė, mūsų amžinai. Skambėjo poetinis žodis tų, kurie savyje sugėrė visą sudėtingo laikmečio atmosferą, jausdami egzistencinę baimę, negalėjo nerašyti. Rankos. Laukiam žinai. Ant stalo liko. Mėlynos hortenzijos. Dulkėtų lūpų dėmės akise. Ir tavo džiaugsmo lytis, užrašytos šalia, atminties kreida. Būties lentoj. Renginyje dalyvavo žydų ansamblis Feierlech, smuikas Borisas Kirsneris, vokalas Michail Filipov, vadovė Larisa Višniauskinė. Taip pat dalyvavo Vilniaus universiteto studentai, folklorinis ansamblis Ratilio, Vilniaus universiteto kamerinis kvartetas. Renginio režisierė Felicija Feiferė, vedėjai Milda Noreikaitė ir Simonas Davidauskas. Iškilmingą renginį baigėme ir norime jūs visus pakviesti maloniai į universiteto kavinę, podelių arbatos ir šiltiem pašnekėse. Geros popietės.